Labas vakaras, mėly žiūrovai. Eteryje laida Tai Sportas. Per temiausio laiką apžvelgsime praėjusios savaitės sporto įvykius. Alytaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistė Irina Kavaliauskaitė kviečia visus norinčius kartu atlikti pratimus, kurie suaktyvins visus jūsų kūno raumenis. Labą dieną. Nieko nelaukdami pradėkime ir darysime mankštą, kuri suaktyvins visus jūsų kūno raumenis. Tad pasiruoškime, nuo pirmo pratimo mes darysime šuoliukus. Dedame savo rankas ant klubų ir šoksime 30 kartų į viršų, kai pašokame, op, suplojame. Tad pasiruošiam, 1, 2, 3 ir pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, tęsiam toliau. Dedam rankas ant kelienių, tupiam žemyn ir bus vienas veiksmas. Op, pakirsim ir iškvėpsim orą, iškėlę rankas į viršų. Vėl leidžiamės, darom 12 kartų, pasiruošėm. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ir paskutinis 12. Viršuje palaikom rankas. 1, 2, 3, 4, 5. Atpalaiduojam. Tęsiam toliau. Pastatom kojas plačiau. Rankas prie krūtinės. Taip. Ir stumsim rankas į priekį. 1. Taip. Pasiruošiam. Darom 12 kartų. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Paskutinis. 12 palaikom ir atpalaiduojam. Iš tos pačios padėties pritupiam, nugarą išlaikom tiesią, pasilenkiam šiek tiek į priekį, sudedam delnas į delną ir dabar stipriai spaudžiam delnas į delną ir traukiam prie krūtinės. Op, suvedam mentis. 1, 2, 3, 4, 5, pritraukiam, iškvepiam. 6, 7, 8, 9, stipriai pritraukite mentes. 10, 11, paskutinis, laikom, taip, pritraukite vieną prie kitos mentes, stipriai laikom ir kvepuojam. 1, 2, 3, 4, 5, atsipalaiduojam. Gerai, tęsim iš karto toliau, vėl leidžiamės, dabar plauksim. Nugarą išlaikom tiesią, veidą žiūri žemyn, rankas į priekį ir plaukiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ir paskutinis 12. Dabar į kitą pusę, op, nuo savęs ir rankas į priekį. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, paskutinis, op, 12, atsipalaiduojam. Ir tęsim iš karto toliau. Vėl tupsim, dedam rankas prie savęs, leidžiame žemyn ir kylam, iškvėpiam ir pasistiebiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, paskutinis, op, 12, palaikom. 1, 2, 3, 4, 5, atpalaiduojam. Gerai, tęsiam. Stovėsim ant kairės kojos,
su dešinio koja suksim į priekį ratelius ir pridėsime savo rankas. Tai 12 ratelių su viena koja, 12 su kita. Pasiruošiam. Taip, stojam ant kairės, šiek tiek sulenkiam per kelienį. Ir 1, 2, 3, važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ir paskutinis 12. Taip, kojas nepakeičiame, vis dar stojame ant kairės. Dabar, op, su dešinį į priekį ir su plojim. Op, ir su plojim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ir 12. Pakeičiam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, paskutinis, 12, atpalaiduojam ir vėl kairė koja į priekį, ratelis ir apsuplojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ir 12, atpalaiduojam. Ir paskutinis pratimas. Atsilenkimai. Taip, gulamės ant kilimėlio. Kojos sulenktos. Dedam rankas prie savęs. Delnai žiūri į viršų. Kelsimės, bandysime atsisėsti. 1, 2, 3, op. Ir kilam viršų. Atsisėdam. 1. Leidžiam. 2. Leidžiam. 3. Leidžiam. 4. Leidžiam. 5, leidžiam, 6, leidžiam, 7, leidžiam, 8, leidžiam, 9, tai 3 liko, 1, 2, paskutinis, ir pakylam, pasėdėm, nugarą išlaikom tiesę, pilvo raumenys įtempti, 1, 2, 3, 4, 5, atpalaiduojate. Taip, ir šiandien viskas. Tikiuosi, kad buvo smagu, kad įsijudinote, tad būkite namuose ir būkite sveiki. Profesionalių sportininkų tarpe Dalius Barkauskas jiems yra absoliutus autoritetas. Lietuvos olimpinės rinktinės gydytoja jau mėgsta aktyviai sportuojantį visuomenės dalis. Šį kartą gydytoja su jumis pasidalino vaizdo medžiagą, kurioje kalba, kaip užkirsti kelią koronos virusui. Sveiki. Dažniausiai, kada kalbame apie profilaktiką, mes remiamės išoriniais veiksniais, kažką tai suvalgyt, kažką išgert, panašiai. Ir nevertinam, kad mūsų kūnas turi genetinį stiprią gynybinę sistemą, tik reikia žinoti, kaip ją aktyvuoti ir kaip išnaudoti tas natūralias gynybinės galias, kurias mūsų kūnas turi. Tai kalbant apie visus virusinius susirgymus ir žinant, kad daugelis virusų ir šiuo atveju koronavirusas patenka į mūsų kūną per mūsų viršutinius kvėpavimo takus ir epitelį. Yra keletas metodikų, kurios aktyvina mūsų kvėpuojimą epitelį. Viena labiausiai prieinamų metodikų, kuri pati paprasčiausia, fonotinis žiūrint, tai yra Aleksandro Strelnikovos metodika. Jinai yra labai paprasta, aš parodysiu pagrindinius trys pratimus. Vienintelis dalykas, ką reikia įvertinti, kad poveikis yra labai stiprus ir todėl, jeigu jūs niekad tokių pratimų nedarėt, reikia stengtis, kad darytumėt juos ir skaičių didintumėt po truputėlį. Apskritai, kada jis, sakysim, jau pradėsiu daryti, tai daroma yra 3 kartus po 32 kartus. Vienas pratimas. Pradedant daryti, patarčiau pradėti nuo 16 kartų ir vėliau kas savaitę po 8 kartus didinti, o pradėsiu daryti 3 pratimus po 32 kartus ir vėliau atitinkamai didinti tol, kol kiekvieną pratimą galėsiu daryti 3 serijas po 32 kartus. Pratimo metu yra akcentuojamas įkvėpimas, kaip tariant, įkvėpimas per nosį ir iškvėpimas vyksta kaip savaime. Kaip tariant, iškvėpimas vyksta per burną. Ir kaip ir savaime atsitinka.
todėl yra neįprasta mums, todėl kad daugelį atsipipimo, pavyzdžiui, kvapavimo pratimai yra daromi akcentuojant išpipimą. Todėl dar kartą pasikartosiu tiem, kas kam yra tai nauja, reikia stengtis progresuoti iš vietą, neperimintant savo taigi pratimą. Pirmas pratimas būtų sugniaužiam delnus ir tuo metu įdėtam pratimo. Apskritai, kiekvieno pratimo tempas yra kaip išbėgiotų kareivis, maždaug 60 kartų per minutę, tiesiog akcentuojant įkvėpimą. Ir tarp pratimo, aišku, galima daryti nedidelės pauzes, kad pailsės, bet tik nuovargį reikia vengti. Geriau pratimus daryti rytais, nes jie aktyvuoja. Taip, taigi pirmas pratimas. Antras pratimas, lyg tai nukratytume vandenį nuo rankos. Trečias pratimas, lyg tai pumpuotume ratą. Kaip uodžiame nuo žemės. Tačiau šitas pratimas yra labai pavojingas tiem, kurie turi disko išvaržas. Tai čia parodysiu kaip ketvirtą pratimą, bet bus trečias pratimas tiem, kas turi problemų su nugara. Tai ketvirtas pratimas būtų įkvėpiant iš vienos pusės, suspaudžiant rankas iš kitos. Yra labai svarbu atsiminti, kad kvėpavimas ir judesys turi būti suderinti kartu. Tai sėkmės visiems ir iki kitų susitikimų. Lietuvos futbolo federacijos atletinio rengimo treneris Malius Šeliauskas pristato pratimus elastinė guma, kuriuos futbolininkams rekomenduoja atlikti kelis kartus per savaitę. Sveiki visi, šiandien norėčiau Jums pristatyti pratimus skirtus sėdmens raumenų aktyvinimui bei stiprinimui, kadangi pastebėjau, jog dirbant su futbolininkais, pas daug iš jų sunkiai aktyvuojasi sėdmens raumenys. Dėl to šios pratimus rekomenduočiau atlikti kelis kartus per savaitę prieš treniruotę. Tam Jums reikės gumos, trumpos gumos vadinamos mini bandų, jų būna kelių ilgių bei kelių spalvų. Jums reikės įsirinkti tinkamą gumą pagal Jūsų treniruotumą. Ir darant šios pratimus reikėtų atkreipti dėmesį į kelio bei pėdos padėtis. Dažnai atliekant pratimus, kelias linksta į vidų. Taip neturėtų būti. Dėl to visų pratimų metu reikėtų kelią išlaikyti tiesioje padėtyje arba truputį stumiant į išorę. Kitas dalykas, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį, tai pėdų padėtis. Labai pas dažna, pėdos krypsta į išorę, to neturėtų būti, pėdos turėtų išlikti tiesios arba netgi krypti truputį į vidų. Taigi teisingiausia padėtis būtų pėdos pirštai žiūri į vidų, keliai žiūri į išorę.
Trenerė Dovilė Petravičienė mūsų žiūrovams siūlo atlikti pratimus, kurie padės sustiprinti kūną bei pagerins koordinaciją. Po šios treniruotės jausitės žvaliau, energingiau bei sumažinsite traumų riziką. Sveiki, šiandien atliksim seriją pratimų kūno stiprinimui bei koordinacijos pagerinimui. Įkvepiam per nosį. Iškvepiam per burną. Įkvepiam. Iškvepiam. Dar kartą įkvepiam. Delnas į delną suspaudžiam, nuleidžiam ties krūtinę. Atsistojam ant kairės kojos, dešinę pakeliam įkvepiam ir leidžiamės į šoninį įtūkstą. Įkvepiam, grįžtam. Delnas siekiam grindis. Per keturi. Trys. Du. Paskutinis įtūpstas. Grįžtam ant vienos kojos. Dešinę ranką tiesiam. Kairė ranka dešinė koja. Įstrižai ištempiam. Suvedam. Įkvepiam. Iškvepiam. Dar keturi. Trys. Du. Paskutinį kartą. Įkvepiam, iškvepiam. Delnas į delną suspaudžiam, nuleidžiam ant krūtinės, stojam ant kitos kojos, įkvepiam ir į kairę pusę įtūpstas. Įkvepiam, iškvepiam, įkvepiam. Dar penki. Keturi. Trys. Du. Dar vieną. Grįžtum ant vienos kojos. Tiesiam ranką. Įstrižai ranką koją įkvepiam. Alkūnė kelias. Penkis. Išplėsim. Dar tris. Du. Paskutinį. Alkūnė kelias. Įtraukiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Pasisukam šonu į kilimėlį. Įkvepiam. Ir leidžiam į žemyn tiesiom kojom. Aspiruojam. Keturi. Trys. Du. Stop žemai. Einam delnais į priekį. Delnas palietėm. Tiesiam kojas. Kelį prie priešingos alkūnės pritraukiam. Keturis. Tris. Du. Vieną. Dedam kelius. Atsispaudžiam. Tiesiam kojas. Vienas. Du. Trys. Keturi. Keliai. Atsispaudžiam. Kartuojam. Vienas. Du. Trys. Keturi. Per tris kartus. Trys. Keturi. Atsispaudžiam. Dar du. Keliai. Alkūnės taurai prie šonų. Ir paskutinį. Dedam kelius. Atsispaudžiam. Ir tik atsispaudžiam. Keturi. Trys. Du. Paskutinį. Sėdam ant kūnų. Pasitempiam. Galva tarp rankų.
4, 3, 2 ir išsitiesam. Atsisėdam, sukryžiuojam kojas. Įkvėpiam. Paspaudžiam galvą iš viršaus. Įkvėpiam. Į kitą pusę. Įkvėpiam. Sunėrim pirštus. Dedam ant galvos ir smakrą linkiam į krūtinę. Laikom. Išsitiesiam, įkvėpiam. Iškvėpiam. Tada kartą įkvėpiam. Iškvėpiam. Ačiū, kad buvote kartu. Asmeninių ir grupinių treniruočių trenerė Rūta Karkauskaitė Ivanauskė šį kartą su mūsų žiūrovais dalinasi treniruotę, skirtą viso kūno lavinimui. Jie leis pakelti raumenų tonusą bei palaikyti gerą savijautą. Sveiki, aš esu trenerė Rūta iš sporto klubo Šaulė Gym. Šiandien sportuosime kartu. Atsiremia tiesiomis rankomis ant keliuko, apvalina nugarytę. Išsidėčiam. Įkvepiam į viršų. Iškvepiam. Dar vieną kartą įkvepiam. Iškvepiam. Pasilieka neutralios nugaros, statom pėdas, prispaudžiam kulną. Išsitempam. Grįžtam šiek tiek pirmyn ir priešingą ranką siekiam koją. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Atsiremiam tiesiomis rankytėmis, priešus po pečius, tapam pėdutes ir keliukus siekiam alkūnę. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Leidžiam kojas žemyn, atsiremiam ant alkūnų ir spiriam kojytę į viršų. Sėdmuo įtemptas, kulniukų į lubas. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pasiliekam aukštai. Lietai leidžiam, keičiam kitą kojytę ir spiriam. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, laikom. Lietai leidžiam koją žemyn, ištiesiam abi dvi kojytes, įtempiam korpusą, įtempiam sėdmenį ir laikom. 7, 6, 5, 4, 3, 2, lietai leidžiam žemyn, ištiesiam abi dvi rankytes pirmyn ir važiuojam už nugaros. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Leidžiam žemyn, pritraukiam rankas, nykštys po krūtinę, žvilgsnis žemai, alkūnė siaura ir tiesiam rankas aukštai. Žvilgsnis visą laiką žemai. Dar 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Puikiai, kylam aukštai, atsisėdam ant kulniuko. Grįžtam į viršų, atsigulam ant nugaros. Rankos už galvos, priešinga ranka, siekiam keliuką. 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, laikom vienas aukštai. Lietai leidžiam, keičiam kitą. 4, 3, 2, leidžiam žemyn. Pritraukiam abi kojas, atkeliam galvą, užsimojam, atsisėdam. Sukryžiuojam kojas. Įkvepiam į viršų, iškvepiam ir dar kartą įkvepiam, iškvepiam. Ačiū, kad sportavote kartu. Iki kitų susitikimų. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos.tv.lt. Gražaus ir ramaus vakaro. Iki.